Mažiau yra daugiau. Laida Mažiau yra daugiau remia gamtos ateitis. Turime tik vieną žemę. Neterškime, rūšiuokime. Gamtos ateitis mūsų rankose. Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia laida Mažiau yra daugiau ir šios laidos vedėja aš, Milda Noreikaitė. Tradiciškai primenu, kad visas laidas galite klausyti www.žiniuradijas.lt ir atsisiųsti mūsų mobiliąją programėlę, klausyti bei žiūrėti per ten. Šiandien studijoje sėdi šalia mane žmogus, tai labai keista, kad sėdi žmogus. Aš jau atpratus, nežinau, kaip tokių kontaktą atlaikyti, nes aš jau pripratus telefonu kalbinti žmonės, tai jeigu ką, iš karto atsiprašau. Tai žodžiu, bet sėdi žmogus, iš tikrųjų, ypatinga asmenybė, tai fotografas, gamtos fotografas, biologas, ornitologas, knygos autorius. Nu, žodžiu, čia dar galima daug vardinti, bet gal taip trumpai, tiesiog gamtą mylintis žmogus, gamtos fotografas Marius Čepulis. Sveiki, gyvi. Sveiki, Mariu. Tai ačiū, kad čia pasiryžot ateiti, labai smagu. Ir gal pirmiausiai... Man įdomu, dabar galvoju, ar rimtai pradėsim, ar linksmai pradėsim laiką. Bet kai pradėsim, vis tiek baigsim linksmai. Linksmai, ar ne. Taip, tai aš jūs pristatinėjau čia visai, o kaip jūs pats save pristatote, kaip gamtos fotografą, ar kažkaip apskritai nebesitapatinat su jokiom tam profesiniais pavadinimais? Nu, bičias nuo Šiaulė. Šitaip, ar ne? Dažniausiai. Tai gerai, tada iš naujo tada viską pristatom. viskas aišku. Ne, žiūrint, kam pasakoju apie save, arba žiūrint, kiek žmonės žino apie mane. Jeigu ten noriu gražus ir geras išlikti, ir kad visi mane mylėtų, sakau, kad keturių vaikų tėvas. Jeigu noriu, kad apie fotografiją šnekėtų. Nu, iš karto, va, būtent. Taip. jeigu noriu apie fotografiją šnekėtų, aišku, fotografas. Jeigu šnekam apie biologiją, tai biologas. O... Su rašytojais tai dar toli biški. Aš tą luomą nelabai pretenduoju. Nepretenduojat. Taip. Dar šokėjas galiu pasakyti. Gerai. Tarp kitko, daugiau, tai yra mažiau yra daugiau, mano gyvenime atsirado iš šokio. Ir paskui atsirado jūsų laida, tai aš galvoju, kad jūs nuo manęs nusižiūrėjot. Taip, aš nusižiūrėjau. Nes čia tikrai toks retas pasakymas. O sakyt, klausot laidos, ar ne? Ar jūs, kai rašėt, turėjot mintį, kad žinių radijo apskritai? Žinių radijas. Mano radija yra užprogramuotos 3 radijos mašinai. Kadangi, nereklamuokit tai, dabar. Dvi ir žinių radijas. Žinių radijas yra pirma. Tai dažnai būna, visas laidas iš eilės klausau, jeigu važiuoju, tai jūsų irgi būna labai dažnai. Taip. Man temos be to artimos yra. Taip, labai ir filosofija labai. Irgi artima, taip kad. Aš iš tikrųjų pasikvietusi jūs į laidą, dar nežinojau, kokį gerą pašnekovą aš pasikviesiu laidą. Nes tik pradėjus ruoštis laidą, aš supratau, kad visiškai labai daug kas sutampa su, tarkime, mano pasaulėžiūra, ar apskritai galbūt ne tiek mano, bet laidos ta žinutė, tai tik tai dar labiau apsidžiaugiau. Tai labai daug klausimų, bet pirmiausiai, vat, žinau, kad jūs dalyvaujate kartais tokiose kaip akcijose šiukšlės vaikštot ir renkat, ar ne tiesiog? Kartais būna. Kodėl? Kodėl tau simat juk? Nes mane užknisa tie negeri žmonės, noriu keiktis, bet negaliu keiktis, eteris, visa kita, tai ir dabar, kuo toliau, ypač va šiuo metu, jie labai smarkiai užknisa ir aš tiesiog vaikštų po mišką ir labai smarkiai keikiuosi, nes atitrūko visiškai nuo vadžių, jeigu dar prieš metus laiko, jau galvojau, kad situacija taisosi, kad žmonės jau pasidaro protingi ir supranta, kad nu, yra šiukšlynai tam, yra aikštelės ir taip toliau atliekų, bet pasirodo ne. Jis kažkaip tarsi tas iš gyvenimo prioritetinis klausimas tapo svarbiau ir visa gamtos sauga į antrą planą. Absoliučiai visiškai. Žmonėms tarsi rūpi. Jiems svarbu, nu, labai geras pavyzdys, aš visą laiką prisimenu, kai šneku apie tokius dalykus, apie visokius kaimelius pietuose, kur nors Kuboj, pavyzdžiui, Filipinos ir taip toliau. Jie idealiai prisižiūri savo kiemą. Nerasit ne vieno šiukšlės, gražu, viskas blizga. Už tvoros kalnai šiukšlių, net neįmanoma praeiti. Ta prasme, pležai vien tik tai šiukšlynai, kelių sluoksnių ir viskas sumesta. Svarbu, kad pas juos kiemė yra gražu. Tai lietuviai toli nenuėjo. Galau, kad nuėjo, bet ne. Kai kurie. Vėlgi negali sakyti, kad visi. Ir va dėl to aš stengiuosi, nu, nėra taip, kad aš vaikštau ir visas šiukšlės visą laiką renku. Ta prasme, jeigu aš turiu priemonės,
aš surenku, jeigu matau, kad tu turiu šiukšlių maišų, dažniausiai visą laiką mašinai mėtosi šiukšlių maišai, surenku, važiuoju, matau, koks nors su mašino pro šalį ir lengva paimti tą šiukšlį, aš įsidedu į mašiną, nuvežu iki konteinerio. Bet dabar, nu, tiesiog man reikėtų vien tik šiukšlių surinkėjų dirbti, nes, nu, nebeįmanoma, bet kur važiuoti vien tik tai šiukšlyną, ištisai. Gerai, dabar šiek tiek pasigilinkime, na, į jūsų darbą, jei taip galima pasakyti. Būtent kaip fotografo, ta, na, labai įdomus procesas. Aš vaikščiodama ypač pastaruoju metu, labai tenka daug praleisti gamtoje, miškose, su šuniu. Ir labai dažnai kyla mintys, kaip fotografai nufotografuoja, nes aš girdžiu paukštį, bet aš jo net nelabai matau. Ir tada pradedu ieškoti, bet aš vis tiek nematau. Tai galvoju, jeigu aš savo akimis nematau, tai kaip fotografai nufotografuoja. Ir tas visas procesas, kaip įsivaizduoju, na, daug laiko ten praleidžiate, pasislėpęs ar gulbėje, ar po lapų visokiais maišais. Tai šiek tiek papasakykite, kaip atrodo tas procesas, kad jūs nufotografuotumėte kokį nors gyvūną. Tai pats svarbiausias dalykas, bet ką darytum. Nesvarbu, ar tu fotografas, ar žinių laidų vedėjas, ar nesvarbu visiškai, ką tu bedarai, svarbiausias dalykas yra žinios ir informacija. Tai pradžiai kaupi žinias ir informaciją. Renki, mokaisi, kai jau moki, ir tu žinai, kaip tą paukštį prisivilioti, kaip tu žinai, kur jį surasti, nes bet kur mišką nuėjęs, aš irgi nieko nenufotkinčiau. Lygiai taip pat, aš turiu žinoti, kur paukštis gyvena, kur jisai nusileidžia žemiau, kur jisai būna tokioje vietoje, kad aš jį galėčiau nufotografuoti. Nes fotografai nėra stebukladariai, tu prasme, jų paukščiai lygiai taip pat bijo. Ir lygiai taip pat pabėga, kaip ir visi žvėris irgi lygiai taip nėra pat. Nėra užkalbėtojai. Ne, tikrai nėra. Mes taip atrodom fotografai kaip užkalbėtojai, bet tai čia tik palaikom šitą įvaizdį, tokį, kad visi aikčiotų. O iš tikrųjų, tai mūsų lygiai taip pat bijo. Bet mes žinom kur kas daugiau negu visi ne fotografai. Ir viskas. Yra netgi tos pačios rūšės skirtingi individai. Elgiasi skirtingai. Skirtingose teritorijose elgiasi skirtingai. Aš noriu nufotografuoti briedį, kur nors važiuoti reikėtų labiau į rytų Lietuvą, į šiaurės rytų, va, tuos pakraščius. Nes jie netokie baikštus. Jie daugiau į atviras vietas išeina. Ten kitose vietose jų mažiau būna. Arba ko elnį nufotografuoti, vėlgi aš važiuočiau į tam tikras vietas, kur žinau, kur jie gali išeiti, arba stirną. Nu, ta prasme, tu turi gyvūnus, tu žinai, kaip jie elgiasi. Pavyzdžiui, barsuką nori nufotografuoti, ne? Turi krūvą kokie 50 urvų. Žinai, kur jie gyvena. Ir tada išsirinki, visų pirma, aišku, kaip fotogeniškiausia vieta, kaip būtų, ir tada rinkiesi pagal individą, kuris mažiausiai bijo, nes visi žvėrys skirtingi, visi paukščiai skirtingi. Vieni bijo, kiti ne. Tai jūs prieš važiuodamas fotografuoti numatote savo tikslą, kokį gyvūną norėtumėt nufotografuoti. Nevyksta dažniausiai taip, kad atsisėdat vidury miško ir laukit su fotoaparatu, kas praeis. Kartais, kai neturi ką veikti, taip darai, bet kadangi laiko nėra daug, o tai daug užima laiko iš tikrųjų toks darbas, tai tada jo, turi planuotis. Tu jau maždaug nori šito ir tada jau tikslingai važiuoji. Dažniausiai net nenori žvėries, dažniausiai nori nuotraukos. Kažkokioje tai aplinkoje, nes jau čia kitas etapas yra. Pirmas etapas, tu medžioji visokius žvėris, medžioji kabutėse su fotoaparato. Ir o jau kai jau patobulėjai, tada jau ieškai gražesnės aplinkos. Tai vat, pavyzdžiui, zylę aš galiu nufotografuoti bet kur, bet man, pavyzdžiui, buvo įdomu zylę nufotografuoti sakūrose. Tai laukiau, ieškojau, specialiai žiūrėjau, rinkausi vietą, šviesą ir taip toliau. Ir vat, beliko, kad zylė tik atskristi ir viskas. Tai didelė darbo dalis, ko gero, yra laukimas, sėdėjimas. 99%. Fotografija užima paspaudimas mygtuko, nu, 0,001 sekundės, ne? O visa kita tai yra darbas iki šito, iki paspaudimo. Ir juodas darbas kartais. Apie savo užsimaskavimo priemonės šiek tiek papasakykite. Aš žinau, kad esate ir gulbėje po vandeniu panėręs ir ta gulbė užpuolė paukščiai, ar ne? Kitos gulbės. Taip. Nes gulbės yra padlos, jos muša visus kitus paukščius. Ir ypač, nu, jo teritoriniai gyvūnai, jie nekenčia konkurentų ir juos muša, tai esu gavęs ne kartą nuo gulbės. Netgi dar gulbės neįleisdavo į vandenį savo, jos jau puldavo valtyje ją, nes, nu, gulbė plaukia, tai reikia duoti galvą. Tai baisoka buvo, bet dabar esu sugalvojęs naują. Gerai, pirmą kartą pasakysiu, nes dar niekam nesakiau. Yra naujas kostiumas, jau jį pradėjau konstruotis, tai būsiu šiukšlių krūva. Nes čia gyvūnams atpažįstamas, taip, įprastas objektas. Taip, nes šiaip būtų užsimaskavęs lapų krūvą, tai gal ir sunkiau užsimaskuoti, va dabar aš noriu padaryti tyrimą ir pasižiūrėti, kaip gyvūnai reaguoja į šiukšlių krūvą.
bus vaikščianti šiukšlių krūva. Nu, aišku, gulinti ir pažiūrėsim, kaip jie reaguoja, kaip paukščiai reaguoja, nes tada daug visokių įvairių objektų ir fotoaparato nebesimato tarp jų, nu, tos skilutės, ir tada galbūt jie daug mažiau manęs bijos. Bet jeigu pamatysit kur nors vaikščiančias šiukšles, tai iš karto nepulkit rinkti, tai gal ten aš būsiu. Labai įdomu. Dar kokių maskavimo priemonių? Ten dažniausiai, arklys. Čia mano didžiausias feilas gyvenime, tai yra, kai porą metų sėjau arklio kostiumą, nes galvojau, kad su arkliu arklys prie paukščių lengvai prieina. Kodėl? Nu, eina arkliai, vat, matau, dedukas važiuoja su vežimu šalia gervių ir gervės nebijo. Tada galvoju, davai, aš pasidarysiu arklio kostiumą ir prieisiu prie tų gervių. Aišku, ten buvo kažkoks video, kaip žmogus prie liūto ėjo zebro apsirengęs. Nu, tai aš taip nedaryčiau. Vat aš arklio apsirengęs bandžiau prieiti prie paukščių, bet matyti tą medžiagą ir tas paukščių regėjimas truputį kitoks, jie didesnė mato gamą spalvų ir matyti tas kostiumas kažkaip kitaip jam švietė, nes buvo baisiausias dalykas gyvenime, kai yra matę. Mano galva, arklio pasirodydavo horizonte, visi paukščiai išsilakstydavo iš karto. Aš kažkaip spėju, kad ir su šiukšlėm gali tai būti. Ypač jeigu bus kokių skardinių ar kažko. Nežinau. Vat reikia išbandyti, nes nu, neišbandęs nesužinosiu. Tai. Su arkliu aš irgi neišbandžiau. Tik tai va tiek, kad užtrunka, kol pasidarai. Bet dažniausiai tikriausiai būna tokios žemės spalvos, ar ne, kokios nors. Jo, dažniausiai tu užsimaskuoji taip, kaip kas yra aplinkoje. Jeigu, pavyzdžiui, koks yra šieno rytinį, įsilindi į šieno rytinį. Tai. Žolių krūva, būni kaip žolių krūva, kaip medis šalia medžio atsisėdyti, nusimaskuoji, kaip žievė būni ir taip toliau. Tai kad neįsiskirtum iš aplinkos svarbiausia. Lentų krūva, palendi po lentų krūva. Mieste vaikštai kaip žmogus. O jūs šiaip mylit paukščius, ar ne? Nes ornitologo kaip profesija irgi jūs tą tuo metu užsiėmėte ilgai tuo, ar ne? Aš nepasakyčiau, kad aš myliu paukščius. Man visa gamta gyvoji yra visiškai vienoda. Aš ten galiu apie vienus geriau šnekėti, apie kitus blogiau, bet man nėra skirtumo tarp voro, tarp gulbės, tarp kokio nors krokodilo, gyvatės, augalo ir taip toliau. Man absoliučiai visiškai vienodi. Žmogus yra atskira veislė. Tapsime, aš myliu ir žmonės. Nu, kitaip ir būti negali. Taip, bet įdomu man tas, ar jūs, pavyzdžiui, matote iš tikrųjų žmogų kaip pranašesnė gyva būtybė, ar irgi ją kaip ekosistemos, žmogus kaip bendra ekosistemos dalis ir neišaukštinate, nes kai kurie žmonės, ypač mylintys gamtą, vegetarai dažnu atveju, na, nesijaučia pranašesni už, tarkime, kiaulę arba, nežinau, stirną. Aš net negalvoju apie tai, ta prasme, dėl pranašumo nėra tokių net minčių, asmenė. Tik tai tie, kad aš galvoju, kad mum duotos smegenys tam, kad mes truputėlį normaliau elgtumėmės gamtoj ir bendrai su savo visa aplinka, bet panašu, kad mes tų smegenų nenaudojam tam. O kaip jūs pats, pavyzdžiui, tiesiog įdomu, tarkime, ar pavyzdžiui, jūs valgote mėsą? Taip. Taip, aš visiškas esu mėsėdis. Nu gerai, ne visiškas mėsėdis, vieną kartą į savaitę valgau ten visą kitą. Tai čia jau gerai jaučiu. Čia viskas jau. Ne, valgau ir riboju kažkiek tai vien dėl to, kad tai yra sveikiau. Suprantu, kad dėsti nuo ryto iki vakaro mėsą, ne čia, bet kokia, aš biologas, aš žinau, ko galima, ko negalima ir taip toliau. Bet į parduotuvės eini su daugkartiniu maišeliu, ta prasme, kavą piliesi į daugkartinį indelį ir taip toliau. Patruputį nuo savęs pradedi, žiūri kavą imti, ko neimti, rušiuoji, aišku, tai čia kiek ten įmanoma rušiuoti ir kaip pasirūpina savivaldybė, ta prasme, kad tu galėtum tos veiksmus daryti. Būtų gerai, kad komposto krūvos būtų, tai būtų dar paprasčiau. Turėtų būti iki 2025. Tai hope, kad taip ir bus. Taip, tikėkimės. Gerai, tai įdomu, galbūt tas jūsų visais darbais, ar ne, kokią jūs pagrindinę žinutę siunčiate, ar norite savo fotografiją parodyti tai, ką pats matote, ir ar yra, ar tiesiog pasidžiaugti to grožio, ar... Kažkada, kai pradėjau fotografuoti, fotografavau dėl, iš viso dėl ko aš fotografavau, tai norėjau konkuruoti su visais, kad nori būti geriausias ten tralėlė, padaryti geriausią nuotrauką, kadrą, bet tas veiksmas labai greit atsibosta. Tai dabar aš fotografuoju tam, kad šviesčiau žmonės. Mano pagrindinė misija yra švietimas. Ir atsivėrė visiškai kiti lobynai, ir visiškai kitos veiklos, ir vaikų mokymai, ir taip toliau. Ir dabar karantino metu pamokas visokias
pasakoju apie visokius gyvius, ką žmonės nežino arba žino arba mažai žino ir taip toliau. Paprasta kalba, kad suprastų, nes biologinė literatūra turi vieną bėdą. Biologai yra išpindėję ir jie žino savo žodžius ir niekam nesako tų žodžių reikšmės ir tada niekas nesupranta ir nesusišneka su... O ką pasakojate? Vat, na, to ir norėjau paklausti apie tą pagrindinę žinutę. Ką jūs norite pasakyti, kad saugotume gamtą, kad elgiamės neteisingai tam tikrose vietose? Tai ta žinutė irgi būna, visų pirma, kad pradėtumėm saugoti, mes turim sužinoti apie ją, ką mes saugojam. Tai ir būtent bandau supažindinti su esama aplinka aplinkui, kad žmonės suprastų, kokie gyviai aplinkui gyvena, kad tie gyviai, kad sužinotų vieną svarbiausią dalyką išmoktų biologijoje, kad nėra gerų ir blogų. Pasakos yra geri ir blogi. Gamtoj nėra gerų ir blogų, absoliučiai visi vienodi. Komunizmas. Nu, ne komunizmas, ta prasme. Negalima išskirti. Nėra erkė blogesnė už gulbę. Niekuo. Visiškai. Absoliučiai lygybės ženklas. Taip, tai prasme. Kas yra gamtoj, tas yra. Tai mums reikia tik tai suprasti. Vat kai žmonės pradės suprasti, kad nėra kažkokio aukštesnio gyvūno, nėra gražus gyvūnas, jį reikia saugoti. Kiškutį saugomo, vilką davai mušam, nes vilkas blogas. Bet tai lygiai tą patį galima tuomet pasakyti ir kad mes šunelį glaudžiam prie širdies, o ėriuką skerdžiam. Tai irgi galima tuomet taip pat pasakyti. Galima. Bet iš kitos pusės, jeigu mes ėriuką skerdžiam, ar geriau skersti ėriuką, kurį auginiesi, ar geriau bėgti mišką ir skersti stirnas. Taip, bet ar geriau auginti ėriuką, šerti jį grūdais, auginti jam maistą ir paskui jį paskersti, ar geriau tą plotą išnaudoti užsiauginimo maistui savo ir neskersti ėriuką? Po truputį tai galima prie šito prieiti, galima. Visiškai atsisakyti vis tiek ne. Nes, nu, nebus taip galimybės, bet po truputį link to galima eiti. Turiu meni, aš nemėgstu kraštutinumų, visur turi būti saikas, kažkokį vidurį visada galima išlaužti. Vien tik tai valgyti vieną ir nekreipdėmėsi į kitą nėra gerai. Ne? Vien tik taip atsisakyti visko ir dabar staigiai persimesti, taip, kad aš esu žalėsis ir tą pačią dieną išmetu visą plastiką ir nusiperku stiklą, tai dabar irgi nesąmonė. Taip. Viską reikia daryti su protu ir palengvės. Saikas yra svarbiausias dalykas ir saiko nebuvimas mus privedavat prie to, ką mes dabar turime. Jūs paminėjote medžioklę, ar ne, kad išsimate tam tikrą medžioklę su fotoaparatu. Labai įdomi, aš čia jūs tokių jautrių klausimų klausinėju, čia vegetarizmas, medžioklė, iš karto sakyti, galbūt ir apie religiją toj paklausimą. Ne, bet ir politinės pažiūros. Tai, na, bet tiesiog įdomu, va, toks žmogus, nes apie jūsų fotografų karjerą, nu, daug nemažai tų interviu, kaip jūs pradėjote, kodėl jūs fotografuojate. Na, tai tikrai daug interviu, man tiesiog įdomu tam tikri dalykai, kaip jūs žiūrite. Nu, tarkim, va, į medžioklę, ar ne, aš kaip supratau, jūs kaip ir prieš esate. Ne fotoaparatu medžioklę. Jo, žinau, aš esu už, bet, yra didelis bet. Aš esu prieš tokią medžioklę, kur yra dabar. Aš esu prieš pramoginę medžioklę. Aš esu, kažkada tai buvo Lietuvoje sportinė, net vadinosi oficialiai sportinė medžioklė. Tai aš šaudydavau ir sportu. Tas pats yra ir dabar iš tikrųjų. Tai atsiveža, pavyzdžiui, žymoji Huberto šventė, suvažiuoja medžiotojai, atsiveža, nusipirkę iš paukštyno Lenkijoje fazanų, paleidžia orą, jis susišaudo arba neišaudo, tie fazanai ten laksto, miršta, nemiršta ir viskas. Čia vadinasi šventė, čia vadinasi medžioklė šventė, šiaip savo, taip prasme, pašaudyti. Dėl ko? Dėl sportinio intereso. Tai vat man tokie dalykai yra visiškai nepriimtini. Medžioklė turi būti kodėl? Mes išnaikinom plėšrūnus. Didžiąją dalį. Mes visų pirma sunaikinom jų aplinką, jie nebeturi kur gyventi. Tai, o plėšrūnai ekosistemoje turi būti, nes jie yra pagrindinė grandis, jie yra viršui, piramidės viršui, jie reguliuoja viską, nebus plėšrūnų, viskas suirs. Ne? Tai mes esam plėšrūnai, kažkiek tai, tai jeigu nėra vilkų, nėra lūšių, nėra meškų, nėra ten kažkokių tai lapių ir taip toliau, ne? Tai turi būti vis tiek viršui plėšrūnas. Tai ta plėšrūnas gali būti mes, tai yra gali būti medžiotojai, bet profesionalus medžiotojai, ne 30 tūkstančių asilų, kurie laksto ir šaudo viską iš eilės, stumbras su šernu maišo, ne? Bet žmonės, profesionalai, kurie iš tikrųjų žino, ką daro ir žino, kas jų teritorija yra, žino, kurių gyvūnų neturėtų būti, kurių, tarsime, kurie maišo tenai, kurie serga ir taip toliau, taip toliau. Aišku, medžiotojai niekada tobulai nereguliuos aplinkos, ne, be šansų. Ta daro tobulai vilkai, ta daro tobulai plėšrūnai, bet mes neturim tiek vietos. Mes patys žmonės gyvendami juos įstumėm. Ir vėlgi surasti va tą kažkokia tai pusiausvyra turbūt įmanoma.
su tokia medžioklė, kokia aš įsivaizduoju, kad būtų. Taip. Mes turime padaryti pertraukėlę. Klausytojams priminsiu, kad kalbame su gamtos fotografu Mariumi Čepuliu. Čia laida Mažiau yra daugiau. Ją vedu aš, Milda Noreikaitė. Ir po pertraukos žinioms sugrįšime ir dar pakalbėsime, kasgi užknisa Mariu. O iš tikrųjų, tai pabandysim jau pozityviau pakalbėti. Tai trumpam įsiskiriam, greit grįšim. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, laida Mažiau yra daugiau, čia aš, Milda Noreikaitė, ir kalbuosi šiandien laidoje su gamtininku Mariumi Čepuliu apie jo darbą ir apskritai jo meilę gamtai. Tai mes pertraukos metu, žinių metu, pakalbėjome šiek tiek apie tokį klausimą, kuris galbūt liečia daug namų ūkių, kaip žmonės tvarkosi aplinką ir dažno atveju nori susitvarkyti ne tik galbūt tą savo erdvę, kur kiemas, bet ir šiek tiek aplink už tvoros, na, kad nebūtų tie vadinamieji šabakštynai. Tai Marius turi savo nuomonę apie tai ir įdomu, kokia ta nuomonė, gerai, kad mes tvarkome tą aplinką ar visgi kažko nežinome? Labai gerai, kad tvarko tą aplinką, surinkit šiukšlės, surinkit plastiką, surinkit popierius visokius ir taip toliau, butelius, o visą kitą palikit, nes šabakštynas yra būtent buteliai ir šiukšlės. O krūmai nėra šabakštynas, krūmai yra gyvenama aplinka, kur gyvena daugybė paukščių, peri lakštingalos. Kodėl Vilniuje nebėra lakštingalų? Nei vienos, gerai, viena gal. Būdavo krūmynai per visą, Paneriuose buvo krūmynai, visur perėjo lakštingalos. Nebėra krūmynų, nebeperėjo lakštingalos. Ta prasme, kiekviena aplinka, kiekvienas tas krūmas, jis nėra šabakštynas. Kaip ir nėra šabakštynų gamtoj, taip ir nėra gamtoj pikžolių. Tai visiška nesąmonė, kaip galiu. Ta prasme, gerai, dar toliau nueikim. Nėra gamtoj ne tik pikžolių, gamtoj nėra ir kenkėjų. Ta irgi turi žinot visi. Kenkėjai gyvena pas mus, arba mum gali kenkti, bet gamtoj tokia sąvokos kaip kenkėjas nėra. Mes gamtai esam kenkėjas. Bet gamtoje kenkėjų nėra. Bet sako, kai kurie vatie dažniausiai tose šabakštynose ir būna tam tikri medžiai, tam, pavyzdžiui, uosiai, aš tiksliai dabar nežinau, kad juos naikinti reikia. Uosilapiai klevai, taip, čia yra invazinės rūšis, čia truputėlį kita tema, invazinės rūšis išstumė vietinės rūšis, mūsų vietinės rūšis, mūsų vietinius medžius, vietinius augalus, užsėjo didžiulius plotus, pavyzdžiui, baršiai tiesosnovkio ir lubinai. Ir tada kiti augalai negali aukti, arba kanadinės rykštenės, tos geltonos, kur pilnos pievos dabar jau nustelbė kitos vietinius augalus. Tai jeigu šitos tvarko, tai kaip ir jeigu šitos tvarko, tai yra gerai, bet reikia tada užsiimti rimtai to tvarkymo, ne vieną plotelį ištvarkai, bet tada niekas nepasikeičia nuo to. Jeigu jau pjauti, tai viską pjauti, kad nieko to neliktų. Ką turite galvoje, kad tame plote viską pjauti ar visoje Lietuvoje? Visoje teritorijoje. Nes jeigu tu savo kiemą išvalysi, o už tvoros auga tos kanadinės rykštenės, tai kas iš to, jos vėl auks aplinkui. Tai invazinės rūšys yra vienas dalykas. Šabakštynai, krūmynai yra tiesiog gyvenama aplinka tūkstančiai rūšių gyvūnų ir jie tegu gyvena. Suprantu, kad žmonėm gražiausi miškai yra kokie. Pušaitė, samanytė. Monokultūriniai. Taip, kur yra dykumos realiai, kur nėra nieko faktiškai. Tai yra biologinė, bioįvairovės prasme yra dykuma. Bet čia tik tada, kai nežinai. Aš pamenu, kad man paauglystėj buvo labai gražu ir meniška fotografuotis. Dabar man, aš realiai galiu apsiverkti pamačius monokultūrų, kur dar kas penkta iškirsta ir tai jau nebegražu. Tai čia man atrodo, kol nežinai tik tada. Tai vat mes ir galime pasakyti, papasakoti žmonėms. Gali būti, bet jau ir ten ir su kirviu, netvaru neįvarysi tų žmonių į mišką, kur medžiai išvirtė, kur reikia vaikščioti per išvartas ir jie pamatytų dar tokį pradėtų skūstis, kaip čia miškininkai žiūri, malkos, miškas stovėdamas pūva. Kaip kažkokie tai Seimo nariai kažkada tai šnekėjo. Tai va toks ir supratimas. Ta prasme, aš daug esu šnekėjęs apie patogią meilę gamtai. Tai va visas tai ir prasideda nuo šito. Mes mylim gražius gyvūnus. Svarbiausia, kad būtų balti, tada jie bus gražus. Ir pūkuoti. Jo, jeigu visi vilkai būtų balti, tai visi žmonės mylėtų vilkus, kadangi jie pilki, už tai nemyli. Gulbės mylim, nes jos, nors jos yra padlos, bet vis tiek mes jas mylim. Ir net ne mūsų paukštis, vis tiek jas mylim ten, ne. Augalėliai, gražios gilytės, mes jas mylim, dilgėlė kažkokia tai, arba koks nors susnis, visas naikinti. Nors dilgėlė itin naudinga mums, tai, tiek valgant, tiek. Taip, ir paukščiam, ir maistas, ir taip toliau. Tai visi tie šabakštynų naikinimai, pikžolių naikinimai, kurios nėra pikžolės, o geržolės iš tikrųjų, tai yra visiška nesąmonė. Tai va tas patogios meilės gamtai neturėtų būti. Rimti gamtą kaip vientisą, nedalomą organizmą. Aplinka.
nėra gerų, nėra blogų, nėra kenkėjų, nėra pikžolių, visi absoliučiai visiškai vienodi, visiškai visi atlieka kažkokį tai savo vaidmenį. Va, at aš noriu, kad žmonės šitą suprastų. Yra žmonių, kurie, na, mylinčių gamtą, kurie netgi pasirenka nešienauti, neturėti tos tobulos pievelės, palieka aukti. Šienauti reikia. Bet čia toks kaip kraštutinumas, ar ne, irgi? Gal, jeigu nori pievelės, tai šienauti vis tiek reikės, nes ta pievelė per kiek laiko, jinai pataps mišku. Lietuvoje visos pievos patampa mišku po kažkiek tai laiko. Bet kas pas mus pataps mišku? Nu, dar po kiek metų gal ir dykumom pataps, bet kol kas tampa mišku. Tai jeigu tu nori pievos, tai galbūt nešienauti, ganyti. Tai vat už tai, vat aš ir pats dabar dalyvauju vienam projekte su avim, paleidoma visi vieną salą ir tos avis valgys žolytę ir tuo pačiu natūralus ten galės perėti paukščiai visokie, atsiras kitokie augalai ir taip toliau. Tai yra pievų palaikymas. Nes anksčiau pievas palaikydavo kas? Bandos gyvulių. O dabar gyvulinkystės beveik nebėra. Viskas perėjo į tvartus ir nebėra kam tų pievų nuryti. Tiesą pasakius, mes prieš tai dar išnaikinom, aišku, ten visokius elnius ir taip toliau žolėdžius, kurie ganydavosi ir palaikydavo tas pievas. Tai o tai ką pasakytumėte žmonėms, na, kurie, nežinau, turi upelį, nori jį gražiai matyti, prie jo prieiti ir išnaikina tos? Nedaryti to, nešienauti, nepjauti tų krūmų? Pasidaryti tą kelią gražų. Esu daug sodybų matęs, kur pasidaro tiesiog gražų tą kelią tarp visų šitų šabakštynų, kur galėtų prieiti prie to upelio. Nu, kam tas vaizdas reikalingas? Per langą. Nu, gražu. Galiu gražią nuotrauką padaryti. O pas jūs gražią nuotrauką atsisėdi ir žiūri. Gražu. Ir žalia, bet natūraliai gamta, kai yra paukščiai čiulba, kai yra daug gražiau negu kad tiesiog dykuma, kai niekas nevyksta. Tai dėl to. Nu, mes čia taip bando visi pozityvą, bet labai kažkaip įdomu tos jūsų replikos. Man atrodo, jos svarbios. Nes mes irgi, vat, pozityvus, bet iš to pozityvumo gal nieko nesigausiu. Kai kas nors pakritikuoja, tada galbūt susimastai. Nu, tai kas dar, vat, iš žmonių elgesio jums, manote, reikėtų keisti toje kasdienybėje, kas kenkia gamtai būtent? Nežinau. Nu, ta prasme, aš dabar taip bent greičio nesugalvoju. Yra tiek daug dalykų, kas kenkia. Taip, kasdienybėje, tarkime, kai, nežinau, miesto žmogus stebite, kas... Ką pats, galbūt, va taip, gal geriau paklausiu, ką pats jau šiek tiek paminėjote, ką keičiate tai savo namų ūkėje, savo šeimoje, vaikus, ko mokote keisti savo kasdienybę, tokio savo miestietiškoje kasdienybėje. Šiek tiek jau paminėjote ten, kad daugkartiniai puodeliai. Ne, tai visas ta vartojimo kultūra, kad po truputėlį naudoti tai, kas daug ilgaamžiška, ne, mažiau vartoti vienkartinių indų ir taip toliau, prasme, jau, aišku, jau praeitį nuėjo, tie visi nuvažiuoja į gamtą, nusivežė krūvą servetėlių ir plasmasinio lėkščių. Tai, ir tada sudegini dar. Ir tada dar sudegini, nes jau geriau sudeginti, negu išmesti. Tai... Čia kas be ko, taip, jeigu ką, aš pabrėšiu, kad taip nėra ir pašnekovas pajokavo, nes aš iš tiesų žinau žmonių, kurie sako, taigi sudeginu ir nėra to plastiko. Nu. Taip, tai čia pabrėšime, kad ne, nes išsiskiria. O jis paskui tikras... sudėkuoja, tai su kvepuoja iš karto tas medžiagas ir niekur neįsiskiria, tai čia toks amžinas variklis. Ir viskas. Taip, tausme, nu, aš visada vaikam, visiems sakau vieną dalyką. Gamta nėra mūsų namai. Mes ten turime elgtis kaip svečiuosi. Tai vat, kaip svečiuosi elgiesi, taip elgiesi ir gamtoje atvažiavęs. Taip, čia pats svarbiausias dalykas. Nu, aišku, priklauso nuo tų svečių, kad ten atvažiuoji pas vienus, ten geri ir blūdį, o pas kitus vandenį geri ir blūdį, o pas kitus gražiai sėdi ir šnekėsi ir kai išeini anksti, kad būtum geras svečias, tai vat, su gamta elgtis lygiai taip pat. Kuo mažesnį pėdsaką palikti savo? Vienas dalykas turbūt yra ta teorija, ką šnekame, klausome ir pats, nes tai ir biologas mokytis daug apie tai. Ir kitas dalykas yra praktika, tai ką sužinojote naujo apie gyvūnus, kai pradėjote leisti daug laiko gamtoje, jos fotografuoti, kokių naujų tokių atėjo pas jūs kaip ir suvokimų apie gyvūnus? Aš sužinojau, kad mes nieko nežinom apie jūs. Turminiai, nu, visiškai nieko nežinom. Mes žinom gyvūnų rūšis,
mes žinom, kad tas gyvūnas tenai turi 7 kaklos lankstelius, kaukolės lankai yra tokie ir tokie, akis tokio dydžio ir taip toliau, milimetrais išmatavę esam viską, bet apie tuos pačius gyvūnus, kaip jie elgiasi, ką jie daro, kokie jų elgesio ypatybės, kuo jie yra įdomus, nu, visiškai nėra jokios informacijos, arba jos yra labai labai mažai. Nes visos knygos, visos biologinės knygos yra tiesiog aprašymai, paukštis toks, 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 deda kiaušinių tiek ir tiek, lizdą suka iš tokių ir tokių žolių. Alis. O ką įdomaus, pavyzdžiui, ko mes nežinome, supratote, apie, tarkime, kokį noris gyvūną? Ką žinau, kad jie protingesni, negu mes galvojame. Už mus protingesni. Ja, tai kad ir balandžiai gudresni. Ne, už mus tai gal nesutikčiau, kad yra protingesni. Tiesiog visiškai kitais, kitom dimensijom reikėtų čia užnekėti. Nu, kad ir tais pačiais augalais, ane? Kad sako, kad jie ten jaučia masto ir taip toliau. Vėlgi, tu negali tom pačiom savokom šnekėti apie augalus, nes jie yra kitokie organizmai. Ir jų jutimai ir visi kiti yra, reakcijos yra visiškai kitokios. Daugybė dalykų sužinojau, kaip elgiasi elniai, kaip elgiasi žvėris, kaip, ko jie bijo, ko jie nori, visokios. Dėl to ir knygas pradėjau. O kai kurie gyvūnai vestuvės netgi daro, ar ne? Tai visi daro vestuvės. O kaip? Pagrindinis dalykas yra vestuvės. Kaip dabar apie kokį nors įdomiausias papasakyti vestuvės? Įdomiausias visą laiką yra elnių vestuvės, kai patinai blūdėje mušosi, jie matys krauju užbėgusios ir jie nieko daugiau nemato, tik tai patelės ir tada ir ten ir kovoja dėl jų. Ir, na, elnių ruja yra fantastiškas dalykas, bet iš tikrųjų visos rujos, visos vestuvės, vilkų vestuvės, lapių vestuvės, dabar buvo lūšių vestuvės pavasarį, vasario mėnesį. Tai fantastiški dalykai, ta prasme, kaip jie ten jos vilioja tos savo partnerius, kaip su jais elgiasi, kaip ateina patinas, pavyzdžiui, lūšies patelės teritorija, ten su jie vaikšto visas fainas, visas gražus pasirodo, baigėsi vestuvės, vėl išeina į savo teritoriją, tu čia gyven kaip nori. Ir kiekvieno rušis vis skirtingai elgiasi, nuo pradedant nuo vorų iki šokių, vorai moka šokti, vorai moka beatboxinti, vorai moka net garsus leisti, kurių mes negirdim ir, ta prasme, ir taip filioti patelės. Ta prasme, gamta yra visiškai nereali. O kas liečia būtent apie vestuves, tai turbūt ir įdomiausia yra tas rytis, nes nuo gamtoj kas svarbiausias dalykas yra visų tikslas koks – pasidauginti. Taip. Viskas nuo vestuvių prasideda. O koks jūsų mėgstamiausias gyvūnas? Galvoju, klausti ar neklausti, ar tik nebus čia vienas iš jūsų užknisančių klausimų. Tai jeigu ką atsiprašau. Man sunku labai atsirinkti, iš tikrųjų, aš jau daug žinau ir daug turiu, bet turbūt ir to pačiu lengva, nes kranklys. Tai pats sumaniausias, pats protingiausias paukštis. Ne pelėdos yra patys sumaniausi paukščiai, o krankliai. Pelėdos yra proto simbolis tik todėl, kad kažkada viena pelėda sėdėjo ant Atėnės pėties, o kadangi Atėnė buvo išminties deivė, tai pelėda užsikrėtė protų tipo, bet iš tikrųjų ne. O kuo pasižymi kranklys? Būtent jo sumanumas, jo gudrumas ir taip toliau. Va dabar buvo Vingio parke ir stebėjau varną, kranklio giminaitę varną. Jis jau žino, viena bobulka ateina į parką į vieną vietą padėti duonos paukščiam. Jis tiesiog turi savo maršrutą, eina su tokiu šuniuku ir dėlioja po visą parką, dėlioja batoną. Aišku, nėra ten gerai, bet nesvarbu. Bet paukščiai žino, pamato bubulką, jie iš karto atskiria. Ir varna viena neskraido, vieno skraido, o viena pamato tą bubulką ir eina šalia. Ir kokį 50 metrų eina paskui ir kitos vietos, kur ta jau bubulką duos tą valgyti. Ir tada laukia, kol jie paduos ir tada jinai pavalgo, tada nuskrenda. Prasme, kranklių vat, intelektas, būtent jų sumanumas, bet aš esu auginęs kranklį, tai žinau iš arti, tai nu, visiškai nerealus padaras. Mm-hmm. O spėkit, koks mano mėgstamiausias gyvūnas? Šuo. Nes Facebook'ą pažiūrėjot nuotrauką, kaip parašiau. Ar tiesiog čia? Ne, sakėt, su šuniu vaikščiu. Taip. Nu taip, turbūt šuo būtų. Bet man atrodo, pažinus tą labiau miško gyvenimą atrastum naujų kažkokių artimų. Ai, čia dar ką norėjau paklausti, visai laikas tiksi, bet labai įdomu. Ar kai taip pažįstate gamtą, stebite gyvūnus, paskui nekyla minčių, kai bendraujate su žmonėm, tam tikrus žmonės priskirti tam tikriems gyvūnams? Ne, gal. Nu čia tokios klišės gal. Nelabai.
Ne. Ne, ne, neskirsti. Ne, nes nieko nėra panašus iš tikrųjų. Turime, mes čia bandom juos kažkaip tos gyvūnus stengiamės visus užmoginti, kad tai būtų paprasčiau. Ir vėlgi, aš kai rašau knygas, dažnai pirmo asmenį rašau gyvūno vardu, kad būtų lengviau mums suprasti to gyvūno visą elgesį ir taip toliau. Tai čia mūsų jau žmonių bėda yra. Gal mes romantizuojam taip, ar ne? Labai, labai mėgstam. To romantizmo gyvūnų gyvenime yra labai daug. Ypač per vestuvės jau tapo. Jis labai, labai trukdo. O gyvūnų gyvenime yra, nėra. Paukščiukai nečiulba. Tralele, koks aš gražus, pavasaris, gėlytės, visa kita. Ne, paukščiukas sako, eik, pip, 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 pip. Čia kiks mažužiai buvo. Ir varyk pas mane, aš čia pats gražiausias, mano didžiausias, bla, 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 mes pavarysim ir taip toliau, mes vaikų turėsim. Mes klausom, paukštikai čiulba. Tai, o jie ten keikiasi vienas ant kito varo, o čia mes galvojam, o kaip gražiai čiulba, o kokia romantika, bla, bla, bla. Ne. Žodžiu, mes nieko nesuprantam ir svarbu tą bent žinoti, ar ne? Didžiausios dalies nesuprantam, bet iš principo jau dabar jau galima suvokti bent jau kas darosi. Prasme, gamta nėra romantiška, va tokia vietelė, kur tu atsisėdi, nu, tu gali žiūrėti žvaigždės, ne visą kitą. Žiūrėk, kaip supranti romantiką, jeigu tau tas tikrumas yra romantika. Tai gerai, tada... jeigu, pavyzdžiui, nes žmonės ir kas nors, ką nors suvalgo, ir jau būna baisu, ne? Bet nėra tai baisu. Tai yra visiškai normalu, kad vilkas valgo ėriuką, kad, nu gerai, ėriuką gal geriau tegu nevalgo, bet jeigu jisai valgo stirną, tai yra visiškai normalu. Taip. Natūralus gamtos procesas. Taip. Įdomu, nes aš įsivaizduoju, jūsų, galiu įsivaizduoti jūsų patyrimus, nes tarkime, aš tą patį šunį, galbūt kurį gyvūną labiau pažįstu, tai šunį. Ir irgi būna, tu po kiek laiko pradedi suprasti jo kūno kalbą, suprasti jo ir kai kiti žmonės, o, jo, tu kaip prašo, tu supranti, kad jis tuo metu neprašo, jis tuo metu kenčia, arba kai su vienu kažkokiu gyvūnu, kaip mielai žaidžia, jie nežaidžia, jie ten taip visiškai savo hierarchiją. Teisingai. Ir tu matai ir... žaidžia, taip. Ir taip palinksi, bet tu numatai tą savo šunį, kad jis šiuo metu kovoje arba ne tas mielas žaidimas visai kitus dalykus reiškia ir kad nieko tu apie jį nežinai ir neturėtų teisės net sakyti, kad jis ten kažkaip tais taip jaučiasi. Arba pažiūri nuotraukos žmonės, o kokios akys liūdnos, o kokios akys linksmos, o kas šitas, tarsime, bando savo emocijas, savo nuotaikas. Jo. Arba kad, o, prisidirbo ir susigėdo ir tada ką čia padarė, nesupranta, aš jau pamiršęs, ką jisai padarė. Nu. Žodžiu. Taip, tai ačiū labai, Mariu, jums labai įdomu. Dar tikrai, matau, būtų ką kalbėti. Tiesiog yra tokie tam tikri pašnekovai, su kuriais per vidurį laidos jau įsišnek ir galėtum dar kalbėti, na, bet ribotas laidos laikas. Tai priminsiu klausytojams, kad kalbėjome su gamtos fotografu Mariumi Čepuliu. Laidą galite susirasti Žinių radijas LT arba atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę ir klausyti bei žiūrėti per ten. Laidą vedžiau aš, Milda Noreikaitė. Ačiū dar kartą, Mariu. Ir iki ir susitiksime kitose laidose. Mažiau yra daugiau.